Кувака зверстир нас лика. Здарова, tai ir išėjomės vykėti į žvejybą. Žvejybą pradėsiu nuo kernbeso, tamsios spalvos. Ant jo uždėti vienšakį, kad mažiau žalotų pėtikį. Keliaujam. Nu ką? O aš vieną mačiau. O aš mačiau vieną. Bet išgazdinau, ne vyjas, o išgazdinau. Čia dar pačioj pradžioj, ten kur atsimini pas tau, ant kampo buvo didelis iškindės. Tai tenais paėjau ir iš po žalių, tik tai žiūriu, šešėlis išplaukė. Ha, niekaip. Nuėt van ten vang ir mes. O, tuoj aš apmėtysiu čia. Mačiau pirmą upėtakį, dydžio aišku kaip vobleris, bet jeigu yra mažas, yra kur turi didelis, matyt per nykščiai bus. Po biškį auga jau, džiugina, upeliai pilnus. O kad jie dar labiau pilytųsi, tai labai rekomenduočiau pasikeisti trišakis į vienšakis, nes tais trišakis mes patys. Pusė upėtakį nugalabėm. Labai graudu žiūrėt į nuotraukas, kai į lūpas įsikabinė trišakį. Vienas į lūpas, kitas į galvą. Ir paskui, kol jos visus atkabini, laikai, žaloji žuvį. Ir išgyvenimo procentas sidėka labai mažas. O su vienšakis, be užkarpėlių. Viskas labai paprasta. Ir žuvis mažai žalojama. Ir išgyvenimo procentas pasididesnis. O tai, kad pabėgs, tai čia nėr baisu. Geriau, kad pabėgtų, negu kad praeini 15 km palei upę ir lauki vieną kilimą. Geriau tegu pabėga, bet dažniau kimba. A jeigu nežinot, kur nusipirkt vienšakį, tai paliksiu nuorodas. Yra ir Lietuvoj. Aunerio vienšakį be užkarpėlį. Ir aliekspresinį yra pakiu, kaip norit. Reikia stumt šitą idėją tolin. Pagaliau atsidariau pietokį sezoną. Aišku, kaip visat kamerą išsikraunio pačiu įdomiausiu laiku. Padariau kelias nuotraukas ir paleidau. Ne pat didžiausiai, bet šis tas bent jau
Va, matei? Va, pagavau. O pas man vienas krantė. Vienas krantė geriau nei dvi aukštelėjimai. O, dar vienas mažas nuplaukė. Kiršlį matau. Kiršlį stovi. Bet tai grinai gražus kiršliukas. Neturiu. Tai žalia ir taip. Ant saulutės šildosi. Nei jis nori valgyti, nei ką. Žiū. Nu, aš tau sakau, mirštas, bet... Mirštas, a? Kai gražumas. Aina. Štai tokia gavosi šiandien žvejyba. Turėjom apie 6 kibimus, vieną upėtakį krantę. Kiti tiesiog bakstelė ir pabėga. Ir daugiau nebelinkti, bet to. Po biškio upėtakį jau grįžta į savo vasarinės vietas, į srovę, jau šiek tiek aktyvesni. Kiekis, aišku, liūdina su tuo, ką mes palikom rudenį prieš nerštą ir dabar, tai kaip diena ir naktis. Papuoliam, aišku, dar ant kiršlio neršto, paskui jau, kai pamatėm, kad neršia kiršlys, tai daugiau net nelabai ir žvejojom. Tiesiog pasivaikščiam, pasižiūrėjom, kokie kiekiai jo yra šitam upelį. Kiekiai labai džiugino, buvo pulkai po 10, po 12 vienetų ir ne vienas toksai, tai tikrai nesitikėjau, kad tiek yra kiršlio šitam upelį, reikės pamėginti pagauti. Tai šiam kartui bus tiek, iki susitikimo, iki.